Garbė Jėzui Kristui. Iš Šventojo Apaštalo Jono pirmojo laiško. Mylimieji, mes mylime, nes Dievas mus pirmas pamilo. Jei kas sakytų, aš myliu Dievą, o savo brolio nekęstų, tasai melagis. Kas nemyli savo brolio, kurį mato, negali mylėti Dievo, kurio nemato. Taigi mes turime jo įsakymą, kad kas myli Dievą, mylėtų ir savo brolį. Kiekvienas, kas tiki, jog Jėzus yra Mesijas, yra gimęs iš Dievo. Ir kiekvienas, kuris myli Dievą gimdytoją, myli ir iš jo gimusį. Iš to pažįstame myli Dievo vaikus, kad mylime Dievą ir jo įsakymus vykdome. Nes tai ir yra Dievo meilė, jo įsakymus vykdyti. O jo įsakymai nėra sunkus. Juk kiekvienas, kuris gimęs iš Dievo, nugali pasaulį. Ir štai pergalė nugalinti pasaulį, mūsų tikėjimas. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Garbė Jėzui Kristui. Ačiū Mildutei už paskaitymą. Turbūt dabar pirmiausia paskaitysim komentarą, o paskui šiek tiek pakalbėsim apie tai. Mes mylime, nes Dievas mus pirmas pamilo. Norėdami išmokti naudotis kokiu nors prietaisu, skaitome jo vartojimo instrukciją. Iš pradžių atliekame pirmą nurodytą veiksmą, paskiau antrą, tada trečią ir galiausiai, jei pavyko susigaudyti, prietaisas ima veikti, nes viskas, kas nurodyta, atlikome teisingai. O jeigu sumaišytume veiksmų seką arba pamėgintume prietaisą jungti visiškai kitokiu būdu, nei nurodyta, tikriausiai iš to nieko gero neišeitų. Prietaisas, žinoma, neveiktų. Jonas čia mums irgi pateikia tarsi tam tikrą instrukciją, kai ką padedančią suvokti. Būtent kalbame čia apie meilę. Mes mylime, nes Dievas mus pirmas pamilo. Kas myli Dievą, mylėtų ir savo brolį. Taigi, paskutinis veiksmas – mylėti kitus. O koks jūsų manymo pirmutinis veiksmas? Laikantis Jono nurodytos tvarkos. Kokia tai instrukcija? Jei atsakote į klausimą, kad Dievas mus myli, mes visada esame teisūs. Tai visos instrukcijos raktas. Jei laikomės Jėzaus įsakymų mylėti vieniems kitus, turime mes būti tikrai tikri, kad Dievas mus myli. Jei pats negauni meilės, kaipgi tu ją gali skleisti kitam? Jei tu nemyli kitų, kaip gali reikalauti, kad tave kiti mylėtų? Ši meilės instrukcija yra be galo svarbi. Jie aprašo, kad Dievo meilė gaunama savo ruožtu mylint Dievą ir tada ta meilė yra išliejama kitiems. Tai skamba kaip lengvas dalykas, tiesiog toks, kurį galima nujausti, bet mūsų gyvenime pasitaiko momentų, kai turime stengtis kuo nuosekliau laikytis Jono nurodymų. Pavyzdžiui, tu apsisprendei kuriuos nors žmonės mylėti, tačiau ta meilė tave tiesiog varo į neviltį, žlugdo ir tu manai, kad jau neturi nei ką tiem žmonėms duoti, nei ką pasakyti. Atsidūręs tokioje situacijoje paklausk savęs, ar atsitiktinai nesumaišei instrukciją joje nurodytos tvarkos. Štai kodėl instrukcija tokia svarbi. Paklausk savęs, kodėl taip atsitiko, kodėl tu nustojai mylėti. Vienas iš patikimiausių būdų rasti Dievo meilę – apmąstyk ją, meldžiantis. Atsisėsk prieš nukryžiuotojį ir apmąstyk tai, kad Jėzus už tave atidavė savo gyvybę. Arba pažvelgęs į nakties dangų pamąstyk, kasgi tą sukūrė. Tokią didybę ir pažįstant tave taip artimai, kaip tu pats savęs nepažįsti.
Pamąstyk apie Dievą, laikantį tave savo vaiku. Leisk jo meilė įsigerti į tavo širdį ir tada atrasi pats stiprybės mylėti. Tėve, pripildyk mane savo meilės. Taigi ačiū, kad klausėt. Mes kiekvieną dieną vis einame gilyn, sakau, švento rašto studijos kontekste. Mes matome, kad kiekvieną rytą, jeigu mes pradedam su eilutėm iš švento rašto, ta diena mums turėtų būti visiškai kitokia. Mums tikrai tie žodžiai vienaip ar kitaip duoda tam tikrą signalą, duoda tam tikrą skambutį mūsų smegenyse, kad mes pagalvokime, žmonės, jeigu aš noriu, kad man kitas būtų geras, kad mane kitas mylėtų, tai ką aš turiu daryti? Jeigu aš vaikščiosiu atžagaras ir susiraukęs ir apie mane visi turės tūpčioti, tai ko aš reikalauju iš kito? Pagalvokime apie tai. Jei kitą kartą mes čia esame ugdymo įstaiga, jeigu mes norime, kad iš tikrųjų tarp mūsų būtų kontaktas, tarp mokinių mokytojų, tarp vadovų, tarp visų dirbančių, visų žmonės, kurie daug dirba ir reikalaujantis didelis aptarnaujantis personalas, kitos visos tarnybos. Pagalvokime, argi mums malonu būtų, jei mes vaikščiotume šiukšlinose patalpose, argi malonu būtų, jeigu mums nelaiku būtų paskaičiuota atlyginimai, stipendijos, argi mums malonu būtų, jeigu mums neskaniai būtų pateikta valgykloje, argi mums malonu būtų, jei mums nenusišypsotų, eidamas pro šalį mokytojas ar vadovas, ar mums malonu būtų, jei mus pastumdytų. Tai pamąstykime šiandien šitais klausimais. Ir kaip matome, iš tikrųjų nieko daugiau nereikia. Ateiti rytą čia, gauti įkvėpimą visai dienai ir gyventi su tuo Dievo žodžiu, kuris iš tikrųjų nieko blogo mums nesako, neša tik gėrį vienas kitam. Tad šiandien vėl melskime prašydami Viešpatie šitų malonių, kad siųstų šventąją dvasią į mūsų širdis, kad tie mūsų priimti sprendimai vienas kito atžvilgiu būtų pagal Dievo meilę, kad mūsų širdyse įsiliepsnotų ta meilė, kad mes jaustume vienas kitam tikrai ne kaip priešas dėl priešų, dėl ko mes čia esame, kad mes vienas kitam jaustume tą meilę, jaustume tą šilumą ir jaustume galimybę padėti, galbūt iš tikrųjų reikalinga kokią pagalbos ranką kam nors. Ir jeigu mes, patikėkit, atrasim tą vietą, kuo tu daugiau padedi kitam, kuo tu malonesnis būni kitam, kuo tu myli kitą daugiau, tuo tau Dievas daugiau duoda. Ne tai, kad aš darau, nepajėgiu, jau pavargau. Tai reiškia signalas koks. Signalas toks, kažkur nevykdau tos instrukcijos, kažkur suklupau, kažką ne taip padariau. Pasimastykime apie tai. Tai melskime Viešpatie šiandien šitų malonių, melskime malonių visiems mokytojam, vadovam, kad mes vienas su kitu iš tikrųjų elgtumės pagarbiai, oriai. Mokiniai atpažins tą mūsų širdyse ir jie atsilieps visiškai kitaip. Tarp mūsų santykiai bus visiškai kiti, o organizacijos kultūrai tas yra be galo svarbu. Tad te laimina mūsų šiandien Viešpats, šiandien mes turėsime šventas mišias dar 12 valandą. Na, taip pat mes šiandien melskime šalia to, kad mes meldžiamės su savo bendruomenė, prašydami Viešpaties išminties, prašydami tos meilės mūsų širdyse, melskime už mūsų visus Lietuvos žmonės, melskime už mūsų vadovus, už mūsų prezidentę, už mūsų parlamentarus, už mūsų švietimo ir mokslo ministerijos vadovus, kad iš tikrųjų tie įstatymai, tos visos tvarkos būtų priimtos ne savanaudiškai, o mūsų tautos labui. Ir dėkokime Dievui už visai šitas galimybės, kad mes čia turime galimybę kiekvieną rytą būti šalia Viešpaties, išgirsti tą gerą žodį, būti palaiminti tą dieną ir pradėti tą dieną gražiai
su šypsena, su ramybe ir be rūpesčių. Taip pat melskime už mūsų bendruomenę sergančius žmonės. Prašykime viešpaties malonės jiems. Prašykime viešpaties malonės ekscelencijai. Melskime už Lingitos mamą Gretą, už Valytę, už Ingą, už Albinutę ir už visus kitus sergančius bendruomenės žmonės. Taip pat melskime mes už šiandien dieną gimusius. Ir Dievas laimina juos, te laimina jų šeimas. Jeigu kuris iš tikrųjų didelė laimė, jeigu kuris nors šiandien sakytų, va, mano gimimo diena atsistojęs, tai mes iš tikrųjų galėtume ypač pasimelsti ir pasveikinti ir palaiminti tą žmogų. Ištiesta ranka laiminimo duoda labai didelę galią tai šeimai, tam žmogui. Taip pat mes melskime ir už mūsų išėjusius žmonės. Prisiminkime mūsų mokinį Darių, prisiminkime Alfonsą, Liliją, Ingridą, Violetą, Mariją, Rimantą, Ireną, Sigitą ir visus kitus iškeliavusius amžinybėn mūsų bendruomenės žmonės ir mūsų artimus, prašydami Marijos globos jų sieloms ir užtarimo mūsų reikaluose pas viešpatį. Dabar kviečiu visus bendrai maldai.